Ilgamžiškiausia stogo danga yra klasikinė valcuojama. Taip, jinai sudėtingai montuojasi, bet jinai susivalcuoja ir jinai, vat čia yra, jūs matote, jinai šitos siūlės visos susivalcuoja ir čia nelieka jokių varžtų, viskas yra laikikliuose, o laikikliai dar jie yra judantis. Šitos stogo dangos ne visiems patinka, bet kalbant apie ilgamžiškumą, jos turbūt ilga amžiškiausios ir joms nieko taip atrodo. Yra kitas klasikas, klikas, užspaudžiamas šitas. Kaip čia apie jį pasakyt? Ai, čia puslapyje. Man matot, toks dantukas užsikabina. Tai jisai, kaip čia pasakius, irgi geras variantas, bet klasikas valcas yra geriau. Tik tai sudėtingiau montuojasi.